Subjektas dažniausiai būna žmogus arba žmonių grupė, ne? O objektas gali būti irgi, gali būti ir ta visuma, kaip užmestai, gali būti ir vienas vienintelis, va žiūriu ir laukiu kažko tai, ne? Arba kalbinu. Čia viskas aišku, tie visi žodžiai jau aiškus, šitie paaiškės ir mūsų tema yra pirmas brėžinys. Ir dabar klausimas jūsų, tai kas yra jūs pats brangiausias žmogus? Šiandieną noriu pakalbėti apie multimedijos stygių mokyklose. Ar tikrai visose kabinetuose yra multimedija, kuri pamoka yra įdomesnė su multimedija ar be jos? Ir kokios yra problemos sprendžiamos, kad šis poreikis būtų patenkinamas? Kuri pamoka tau įdomesnė asmeniškai, ar kur mokytojas kalba žodžiu, ar kur su multimedija kažką rodo? Vienareikšmiškai pamoka, kurioje yra multimedija, tuo metu gali matyti ir vaizdinę informaciją ir tuo pačiu klausytis mokytis. Su multimedija, nes tikrai yra didesnis dėmesio telkinys, to prasme, su multimedija. Be multimedijos tiesiog nesinori nieko veikti, nieko daryti. Neįdomu yra rašyti kiekvieną kartą iš eilės tą patį. Man įdomesnė su multimedija. Na ir dabar sėdžiu ekonomikoje ir šiame kabinete yra multimedija ir man yra daug įdomiau mokytis, nes mano nuomonė su multimedija galima informaciją daug lengviau bei įdomiau įsisavinti. Manau, kad įdomesnė su multimedija, nes tu ir pamatai paveiksliuką ir išgirsti papasakojimą. Nes ten gali pamatyti visokius filmukus, kaip kas atliekama, arba kaip tai padaryti, kokį darbą. Ar visose kabinetuose yra multimedija? Kad ir kaip bebūtų gaila nėra. Tikrai kai kuriuose kabinetuose trūksta ir projektorių, ir kompiuterių, taip pat nėra interneto. Multimedijos yra tikrai ne visose kabinetuose mokyklos. Daugelį kabinetų yra multimedija, bet manau, kad kai kuriuose to trūksta. Kad įdomesnės pamokos yra teisingai, tikrai naudojant visas informacinės technologijas naujausias ir taip toliau. Tačiau kiekvienam kabinete nėra, turbūt pasaulyje, kiek esu mačiusi Norvegijos, Vokietijos mokyklų, tikrai kiekvienas kabinetas nėra aprūpintas. Tokiu atveju reikia, kad mokytojai tartųsi tarpusavyje ir keliautų kiekvienas iš vieno kabineto į kitą. Dažnai pamoka yra mokiniams įdomesnė, kai mokytojas ją veda su multimedija, bet pastebiu tokį dalyką, kad kuo dažniau mokytojas ją naudoja, tuo mažiau mokiniai kreipia į tai dėmesį, jie mažiau dėmesingi tampa, dažniau susiranda kitų darbų, tarkim su mobiliuoju žaidžia. Tai reikia ir šitą jų darbelius tokius stebėti.